Astridos Lindgren pasaka Mažylis ir Karlsonas. Scenarijaus autorius Larinas, režisierius Stepancevas, dailininkai statytojai Savčeris Glatkovas, operatorius Drujanas. Filmą lietuviškai dublitė ir Algirdas Paukštaitis. Dubležo režisierė Inga Chadarvičiūtė, garso režisierė Nemira Borkengageninė, redaktorė Lydija Dubauskienė. Lietuvos televizija. Bobikai, bobikai, čionai, ar girdi, čionai. Nesakyk tu man, Mažy, ar negali apsieiti be peštynių? Visus ginčus galima išspręsti taikiai. Aha, jums tai gerai. Va tu, tėte, turi mamą. O tu, mama, turi savo tėtę. O aš nieko neturiu. Nieko. Netgi šuniuko. Atsiprašau, ar galima čia nusileisti? Ką? Ką? Nu tūpti leisk, ar nematai, aš silpstu. Prašom sėstis. Taip. Kalbėsimės toliau. Koks tavo vardas? Mano? Negi mano. Tavo? Mažylis. Oi, mama. Ne. Reikia sakyti taip, kaip mane vadina. Karlsonas, kuris gyvena ant stogo. Gerai? Taip. Bet tu mane gali vadinti tiesiog Karlsonu. Na, sveikas, Mažylį. Sveiki, Karlsonai. Na va. Dar pasikalbėsim. Kiek tau metų? 7. Kiek? 7? O ką? O aš maniau 8. Na, kogi spoksai į mane? Kodėl neklausi, kiek man metų? Oi, atleiskite, Karlsonai, kiek tau metų? Aš vyrukas. Oho, kupinas jėgų. Taip, o kada žmogus turi tiek daug jėgų?
žinai, geriau apie tai nekalbėsim. Ar galima paspausti? Spausk. Stop. Ar uogienės turi? Turiu. Nešk. Va taip. Vėl spausti. Spausk. Ech tu. Mažylį, su manim nebadžiausi. Ką tu čia darai? Aš matai dūkstu, atseit išdykauju. Ji nukris. Nesijaudint, tik tai nesijaudint. O vis tik nukrito. Garbės žodis nukrito. O tu matai, trakšt ir sudužo. Ir sudužo. Tai įdomu, tik tai ką pasakys mama? Na, mama, čia juk menknikis. O be to, rytoj duosiu tau 10 000 liustrų. Padūkim dar, a? Įsivaizduoju, kaip supyks tėti. Tėti? O ką tėti? Taip, aš lekiu. Nesijaudint, tik tai nesijaudint. Kas čia atsitiko? O tai menknikis. Vieni juokai. Taip. Ir atneš 10 000 liustrų. Na ne, brolyti, už savo poelgius reikia atsakyti. Nesuversk savo kalties kažkokiam Karlsonui. O, teisingai, tėte. Eime į kiną, nes pavėluosim. Ech tu. Mama, klausyk. Ne? Mano broliukas užaugs, paskui ves, numirs. O man ką? Reikės vesti seną žmoną. Kodėl? Aš juk dėvioju tas senas pižamas kelnes, važinėjau dviračiu ir visa kita, kas jam nereikalinga. Aš prižadu, kad nuo jo senos žmonos būsi išvaduotas. Tas gerai, bet apskritai aš labiau norėčiau turėti šuniuką negu žmoną. Nesijaudint, tik tai nesijaudint. Karlsonas. Karlsonai, Sveikas, mažylį. kaip puiku, kad tu atliki. Žinoma, čia puiku. O Karlsonai, o man mama labai griežtai uždraudė smaližiauti. Liepė neliesti uogienės. Na, vis dėlto koks tu bjaurus. Juk didžiausias ligonis gali nuryti 2-3 šaukštus uogienės. Oi, tu sergi? Mano temperatūra aukščiausia, kokia tik gali būti. Taip, jeigu nori žinoti. Žinai ką? Tu man turi būti tikra motina. Tu man regis nesergi. Ne, sergu. Ne. Aš tau sakau, sergu. Ne, nesergi. Koks tu esi bjaurus, nejaugi aš negaliu susirgti kaip visi žmonės. O tu nori susirgti? O tu nenori? Ne. Nori. Guli štai savo. Klausyk, lekiam pas mane. O tu klausinėsi, kaip jaučiuosi, kas skauda. Aš tau sakysiu, kad esu didžiausias pasaulyje ligonis ir man daugiau nieko nereikia. Nebent, kokio nors didelio torto, kalno šokolado ir kokios nors didelės dėžės saldainių. Viskas. Aš viršuje pas Karlsoną, kuris gyvena ant stogo. Ei! Ko? Nieko sakau, nieko. Lekiam. Klausyk, tu palikai uogienę. Ne, aš pasiėmiau. Pasiėmei? Pasiėmiau. O saldainius palikai? Pasiėmiau, štai jie.
Nespausk sprando. Sprando nespausk. Karlsonas, kuris gyvena ant stogo. Sveikas atvykęs, mielas draugė Karlsonai. Na ir tu užeik. Oi, tu man visą sprandą nusidėjai. Tiesa, užmiršau, aš esu sunkiausias pasaulyje ligonis, sunkiausias. Na, ko stovi, ko stovi. Tugi žadėjai būti man tikra motina. Na, eikš. Na. O ar tu turi namie kokių nors vaistų? Kokių vaistų? Tugi viską pasiėmėjai. Na, pradėk. Argi tai padeda? Oi, nepradėk, to jau pamatysi. Oi, aš sergu. Aš sunkiausias ligonis pasaulyje. Aš sunkiausias ligonis. Na kaip? Ten dar liko truputėlis uogienės. Ne, uogienės nėra. Visiškai nėra uogienės? Nė lašelių? Ne. Gaila. Stebuklas įvyko. Draugas išgelbėjo draugą. Mūsų brangiojo Karlsono dabar normali temperatūra ir jis gali padūkti. Klausyk, mažylį. Ėmė pasivaikščioti stogais. O kam? Kaip tai kam? Ieškoti nuotykių. Nesijaudink. Tik tai nesijaudink. Oras šiandien pasitaikė labai geras, todėl kad... Tyliau. Žiūrėk kairiau. Taip, matai? Eina du. Žinai, kas tokie? Brol. Tai vargis. Jie sumanė baisų nusikaltimą ant stogo. Tau baisu? Man ne. Ne taip ir yra. Ką daryti? Oi, pradedame juos auklėti. Dabar tu pamatysi puikiausią pasaulyje vaiduoklį su motoru. Klaikų, bet simpatiška. Ko jūs reikiat? Žmonės miega. Mama. Nesijaudinti, tik tai nesijaudinti. Dabar aš jūs nutversiu, štai tada jūs man pakikensite. Mes skalbinius, mes kažtau sakau. Klausyk, mažylį. Žinai, kaip geriausiai apsiginti nuo visokiausių vadilių? Ogi pasiversti vaiduokliu. Ei, mažylį! Žiūrėk, tavęs pasiimti atvažiavo gaisrininkai. Va, repečkoja. Klausyk, aš kažkokia staiga užsimaniau namo. Apskritai, aš čia su tavim užtrukau. Man seniai laikas miegoti. Lik sveikas, mažylį. Aš skubu. Mažylį, kaip tu mus išgąsdinai? Na, ko jūs jaudinatės? Nu, kaipgi kitaip. Pagalvok pats. Kasgi būtų, jei nukristum nuo stogo? Gerai, a? Na, o kasgi būtų, jeigu mes tavęs netektume? Jūs labai liūdėtumėte. Liūdėtume. Juk tu puikiausiai supranti, kad už jokias pasaulio brangenybės mes nesutiktume su tavimi išsiskirti. Netgi už 100 000 milijonų. Net už 100 000 milijonų. Vadinasi, aš tai brangiai kainuoju. Na, žinoma, kvailiuk tu.
Tėte, tėte. Kodėl nemiegi? Tėte, tu nebijok, štai kas. Jeigu aš tikrai kainuoju 100 000 milijonų, tai ir negalėčiau nors kiek gauti grinais. Už juos nusipirkčiau mažą šuniuką. Netrūko, neva. Ką? Atrodo, kad visą gyvenimą teks pragyventi, o taip, be šuniuko. Pagalvok tik tai. Prieš 8 metus tu atsiradai pasaulyje va toks mažutis. Tėte, o šuniuko O nebus. Dieve, nesijaudint, tik tai nesijaudint. Na, aš taip nežaidžiu. Aš atlėkiau uogienės dieną, tai yra gimimo diena. O tu nesidžiaugi? Sveikas, Karlsonai. Sveikas, mažylį, kuo vaišinsi? Piragu Su kuo? su 8 žvakėmis. Na, ne, šito aš nevalgau, na kas čia dabar, 1 pyragas ir 8 žvakės. Geriau taip, 8 pyragai ir 1 žvakė, a? Patikėk manim, Karlsonai, kad ne piraguose laimė. Tu iš proto išėjai. O kurgi dar? Šuniuko nedovanos. Ko? Šuniuko? O kaipgi aš? Mažylį, negi aš blogesnis. Blogesnis už šuniuką, a? Atleisk, Karlsonai, aš minutėlę. Kas? Čiagi kas? Šuniukas. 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 Karlsonai, man dovanojo šuniuką. Karlsonai, kurgi tu?